Mano darbas toks pat įdomus kaip ir jūsų. Ar mokėsite pasakyti tai angliškai? Pabandykime kartu. My work is as interesting as your work. Kaip mes tai padarėme? Ogi labai paprastai. Norėdami palyginti lygiaverčius dalykus, pavartojame sakinyje atitinkamą konstrukciją. As plus būdvardis plus as. Toks tokia pat kaip. Pavyzdžiui, Džonas toks pat aukštas kaip ir Benas. John is as tall as Ben. Ar tavo plaukai tokie pat ilgi kaip tavo sesers? Is your hair as long as your sister's? Kambarys buvo juodas kaip naktis. The room was as black as night. O ką darysime, jei norėsime paneigti lygiavertį lyginimą? Tokiu atveju vartosime neigiamąjį konstrukcijos variantą su žodeliu not. Not as plus būdvardis plus as. Net toks, net tokia pat kaip. Pasakykime dabar kartu, kad anglų kalba nėra tokia sunki kaip lietuvių. English is not as difficult as Lithuanian. Arba kiti pavyzdžiai. Nesu tokia drąsi kaip tu. I'm not as brave as you. Dviratis netoks pigus kaip tu galvoji. The bicycle is not as cheap as you think it is. Taigi dar kartą. Lygiaverčiai palyginimai sudaromi pagal tokią konstrukciją, o paneigimai pagal šią. Namų darbams išverskite anglų kalbą tokį sakinį. Vilnius nėra toks pat didelis kaip Londonas. Lauksiu jūsų atsakymų komentaruose.